Dienraščio Lietuvos rytas vyriausiasis redaktorius Gedvydas Vainauskas valstiečių siūlymą įpareigoti žiniasklaidą, kad skelbiamame turinyje būtų 50% teigiamos informacijos, vadina absurdu. Aš esu susidūręs su įvairiais bandymais tą prislopinti, pažaboti tą laisvą žodį, spaudos laisvę, bet tokio absurdo dar aš negirdėjau. Labai sunku komentuoti absurdą. Laikraštis ar kita žiniasklaidos priemonė vaizduoja tai, kas vyksta gyvenime. Ir dirbtinai negalima nieko sustabdyti, tai tiesiog neįmanoma. Anot jo, priėmus tokį įstatymą, mūsų šalis atsidurtų blogesnėje padėtyje, nei demokratija pasigirti negalinti Rusiją. Toks įstatymas prieštarauja ir konstitucijai, skelbiančiai apie žodžio laisvę. Visiškai neaišku ir kaip valstiečiai įsivaizduoja geros naujienos kriterijus. Tarp partnerių jau laksto juodos katės, tarp valstiečių ir socialdemokratų. Čia teigiama medžiaga ar neigiama medžiaga? Nežinau, šiaip tai reikėtų rašyti apie tai, kad jie labai gerai sutarė, nors jie nesutarė. Reikėtų pagražinti tikrovę. Žurnalistų sąjungos pirmininkas sako, kad su tokiamis pataisomis Lietuva gali sensacingai išgarsėti Europoje. Bijau, kad gali ir mūsų tarptautinė reputacija Lietuvos labai stipriai nukentėti. Nes jeigu žinia apie tokias pataisas pasieks, o greičiausiai tai bus Europos komisija, Europos saugumo bendradarbiavimo organizacija, tai greičiausiai mes turėsim raudonuoti iš gėdos, kad šalis, kuri yra demokratinė, civilizuota šalis, taiga tokia forma, kurią Europoje yra išbandžius tik Vengrija turbūt, atsidurtume vienoje gretoj apie suvokimą, kaip turi žmonės viešoje erdvėje Lietuvoje bendrauti. Įstatymo projekto rengėjai ginasi, kad nesiekia cenzūruoti žiniasklaidos, tik nori, kad žmonės nebūtų nusivylę gyvenimu. Esą žmonės emigruoja, nes žiniasklaidoje per daug negatyvumo, todėl 50% turinio turi būti pozityvus. Maža to, projekte teigiama, kad geros naujienos turi būti pateikiamos pirmuosiuose puslapiuose ar laidų pradžioje. Mes turime turėti tos konstruktyvios informacijos, pozityvios informacijos, nes kitaip mūsų visuomenė iš esmės jaučiasi bejėgi, beviltiška. Nieko iš tikrųjų nebenori. Mes iš esmės turim situaciją, kai žmonės emigruodami, vat, pavyzdžiui, apklausose visada pažymi, kad psichologinis gerbuvis arba psichologinė savijauta arba ta negatyvi reakcija, negatyvus nusiteikimas yra vienas iš svarbių veiksnių, kodėl žmonės bėga. Turim įsiaiškinti, konkrečiai vardinti, ką reiškia tie 50%. Ir dabar, kai tarp eilučių skamba vienaip ir kitaip ir yra tam tikro tokio nerimo, man taip pat, ir mes vakar vakare parlamente taip pat kalbėjom, kad reikia kitą dieną būtinai sutvarkyti šitos dalykus. Gal šiek tiek iniciatorės per anksti informaciją išėjo, nes dar tas įstatymas yra procese iš tikrųjų. Ekspertų vertinimu Lietuva, priėmusi šias pataisas, priartėtų prie tokių šalių kaip Šiaurės Korėja. Šiaip komentuoti ne aš turėčiau čia. Psichiatrų reikia klausti, jų nuomonės. Reiškia. Čia yra vasaros gatvės atvejis ir sunkiega po pilnaties. Kad žmonėm būtų aiškiau, čia yra karas, ne su žiniasklaida. Karas, žiniasklaida yra tarpininkas. Karas su žiniasklaida yra karas su visuomenė. Vadinasi, šita valdžia nenori, kad žmonės žinotų apie jų juodus darbelius. Pusę amžiaus sovietų okupacijos priespaudoje išgyvenusi Lietuva jau žino, ką reiškia valdžios norimos geros naujienos. Su džiaugsmo ašaromis akise vilniečiai pasitiko savo išvaduotojus, tarybinės armijos karius ir narsiuosius tarybinius partizanus. Jeigu šitas pataisos bus priimtos, 50% bolševikų darbas padarytas, beliks tada užglaistyt kampus. Apskritai, šitiem trim Seimo nariam reikia labiau apkaltos negu Pūkų ir Basčiojų kartu sudėjus. Kodėl? Tokios knygelės jie matyti nėra matę. Čia yra Lietuvos konstitucija. Būtų verta poniai Šakalieniai, Šarknickui ir Streikui, kuris neištarė žodžio plokščias, paskaityti kartais vakarai šitą knygą. Jūs gaunate butą. Prezidentė Dalia Grybauskaitė pareiškia, kad tai nesusipratimas, o cenzūros laikai baigėsi prieš 27 metus. Ir taip jūs tapote buto savininkais.
Premjeras Saulius Skvernelis sako, kad niekas neturi reguliuoti žiniasklaidos turinio, o galiojantis įstatymai ir taip numato visus būtinus reikalavimus. Kaip čia nesidžiaugsi? Vieno kambario būtas jau apstatytas naujais moderniškais baldais. Tuo tarpu valstiečių lyderis Ramūnas Karbauskis pareiškė, kad valstiečių frakcija šio projekto nesvarstė, todėl nuo jo atsiriboja. Reporteriai Monika Kasnikovskytė ir Mindaugas Vasiliauskas, Vilnius. Mūsų troškimas daugiau tokių būtų.